Labadiena visiems besidomintiems aktyviu laisvalaikiu su šunimi. Lietuvos Mokų draugijos mokymo centras šią vasarą jūs kvietė praleisti aktyviai ir iš arčiau susipažinti su įvairiomis šunų sporto šakomis. Pasakojimus apie šunų sportą galėjote išgirti iš patyrusių šunų sporto varžybų dalyvių, prizininkų, teisėjų, organizacijų, kūrėjų, vadovų ir žinoma šunų sporto puoselėtojų. Net 8 trečiadienis jums pristatėme įvairias veiklas su šunimi, kurių įrašus galite peržiūrėti Lietuvos Kinologų draugijos Facebook paskyroje arba YouTube kanale jums patogiu metu. Na, o norėdami sekti visą informaciją apie kinologų renginius, šunų priežiūrą ir išsamius veiklių pristatymus, apsilankykite mūsų tinklapiuose kinologija.lt bei mes ir šunis.lt. Na, o dabar kviečiu patogiai įsitaisyti ir artimiausią valandą praleisti su mumis. Šios vasaros paskutinėme sportas su šunimi sužinok pokalbėje. Šiandien mintimis ir vaizdais persikelsime į imitacinę kiškių medžioklę arba kitaip mechaninę kiškio persikojimą lūrę kursingą. Apie šį šunų darbinių savybių išbandymą mums papasakos Lietuvos kinologų draugijos Lūrė kursingo nacionalinės kategorijos teisėja, veisėja, Lietuvos kurtų savininkų klubo tarybos narė ir žinoma šios veiklos entuziastė Jurgita Keserauskienė. Labą dieną, Jurga. Sveiki, sveiki. Tai Lietuvos kinologų draugijos mokymo centras dėkoja, kad sutikote mus visus supažindinti mums su šiuo nuostabiu šunų sportu aktyviu. O visiems besinobitiems mūsų klausytėms ir žiūrovams dar priminsime, kad jei turėsite klausimų mūsų pokalbio pabaigoje, drąsiai jūs rašykite komentaruose ir jau mes tikrai jums atsakysime. Na, o mes jau iš šunų veislių pristatymų žinome, kad įvairios kurtų veislės buvo sukurtos zuikių medžiokliai, kurią ir imituoja šis lauko bandymų tipas, lūrė kursingas. Jurgita, gal galėtumėt papasakoti, kodėl ir kaip atsirado šis šunų sportas ir ką reiškia jo pavadinimas? Žodžiu, šiek tiek bandžiau paieškoti, kada pasaulyje atsirado, ar Europoje, tai neradau jokios informacijos. Lietuvoje atsirado 14 metais irgi entuziastų kurto klubo nariai ir teisėja Laima Eidukienė, vėliau tapusi teisėja, buvo pradininkai Lietuvoje, žodžiu, šito sporto. Kaip jis atsirado? Aš manau, atsirado būtent dėl to, kad žmonės įsigyja kurtus, pradėjo ieškoti kažkokių tai veiklų, aišku, parodos parodomis, bet kadangi pamatai tą savybės, tą jų greitį ar manevringumą, aišku, atsiranda noras kažką tai su tuo nuveikti. Va, ir aš manau, kad to pasekoje kažkada, tai šiaip Amerikoje populiariausias, Amerika, Australija, tai yra, matyt, aš manau, pradininkai jie, nes pas juos labai pažengia, ne tik tai kur, tai bėgioja ir pudeliai, ir terjerai, bėgioja parkose, bėgioja, ta prasme, visiškai hobis, kaip kasdieninė veikla. Va, ir vėliau iš to išsirutuliojo matomai ir varžybos ir visa kita. Principas yra koksai labai paprastas, tai yra lūris yra plastikinis toksai, sakykim, gniutulas, plastikinių maišelio galima įsivaizduoti gniutulas, kuris gana garsiai čeža ir kuris imituoja zuikį. Taip pat yra špulės, tokios, sakykim, na, įsivaizduokit, didelės špulės, kurios sustatomos lauke tam tikrais kampais, na, ten apskaičiuoja maždaug zuikio ar kažkokio tai mažo gyvūno judesius, dažniausiai, aišku, zuikis ar triušis. Va, ir paskui yra tas lūris specialių tokių valų, tempiamas nuo starto iki finišo. Ir aišku, jisai visus tuos kampus, sakykime, apibėga, imituoja zuikio bėgimą. Va, ir tada kurtai, ar ten, tarkim, visi šuniukai, kurie vejasi tą jau lūrį, tą zuikį, jie faktiškai imituoja medžioklę. Jie įsivaizduoja, kad jie medžioja, jie rodo savo visą savybę, savo gudrybę, savo visą intelektą ir panašiai. Va, tai tas matyt žmonės,
stipriai užvežė ir taip išsirutuliojo vėliau ir varžybos, kadangi, aišku, žmogus toksai jau yra sutvėrimas, kad jam reikia pasilygiuoti, pasilyginti, kieno šo gudresnis, kieno greitesnis. Va, vėliau turbūt išpopuliarėjo iki dar didesnių rimtesnių renginių, kaip Europos čempionatas, ten Amerikos, jie turi ten keletą klubų, čempionatai, va, ir vėliau susieta su parodomis, tarkim, kurtams gauti darbinį diplomą reikia ir kursinkę gauti tam tikrą titulą, jiems reikia pirmiausia parodoje gauti tam tikrus vertinimus. Ta prasme, ten yra susiję kai kuriuose veislėse. Va, nes bėga toli gražu ne visi, bėga 10 grupė ir bėga 5 grupės antikiniai kurtai. Nacionalinėse varžybos ir ta prasme, vietinės reikšmės, ne Europos čempionatą, dar gali bėgti basendžiai ir džbekai. Va. Apie veiklės, kurios gali dalyvauti, dar kalbėsime, bet tik noriu, kad pabrėžtumėt. Tai visgi ši sporto šaka atsirado dėl kurto skirties, ar ne? Jų paskirtis buvo vytis. Kiški ir norėdami šeimininkai iškrauti jų energiją turbūt. Taip, vienareikšmiškai, nes medžioklės daugumoje Europos šalių sukurtais yra uždraustos. Ten, kur neuždrausta, na, sakykime, ten, man atrodo, Rusija dar neuždrausta, dar keletą šalių, ten Ispanija, sakykime, bet jos nėra... Uždrausta medžioklė gyva grobė. Ne, zuikių medžioklė sukurtais konkrečiai. Šiaip gyva grobė galima su šunimis medžioti, bet konkrečiai zuikiai, triušių pas mus nėra, jie yra uždrausti medžioti ir kad, žodžiu, jau tie mūsų kurtai mėlyjai, kad galėtų išsikrauti ir pasidžiaugti ir adrenalino išsipumpuoti, žodžiu, mes labai, labai pamilom šitą sportą ir daug kas iš žmonių, net nekurtų savininkai taipogi pamilo. O dar, sakykite, Jurga Lietuvos knologo draugija yra tarptautinės knologo federacijos narė ir ši federacija reglamentuoja ir daugybę sporto šakų. Ar kursingas, mes taip trumpinti vadinsim šiandien turbūt, ar taip pat reglamentuoja ir kursingo taisyklės? Jūs laikotės jų taisyklių ir organizuodami lauko bandymus? Tai vadinasi, ne visai lauko bandymai, kursinkas truputėlį skiriasi. Va, bet taip, yra FCI, yra taisyklės, taip pat kiekviena šalis turi savo taisyklės. Šiek tiek pakoreguotas, kadangi na, kiekviena šalis turi savo tam tikrų niuansų, tai mes laikomės iš principo, laikomės Lietuvos lūrio kursingo taisyklių, bet jos yra gana glaudžiai susiję. Ta prasme, ten tokių niuansų, kurie faktiškai nėra labai... kaip pasakyti, reikšmingi, gal reikšmingi, bet ne tokie, kad labai skirtusi nuo FCI taisyklių. Amerikoje nežinau, dar ten stipriai nesidomėjau, bet pas mus mes laikomės vis tiek, sakykime, FCI taisyklių. Va. Tai ši imitacinė kiškių medžioklė, ar ne, yra pakankamai specifiška sporto šaka. Gal papasakotumėt, kokiogi amžiaus šunis gali dalyvauti? Koks yra vertinimas šių šunų, kaip jie gaudo tą grobį. Tai gal trumpai papasakotumėte apie taisyklės šios sporto šakos. Žodžiu, taip, pradėti sportuoti, priklausomai čia labai yra toksai niuansas. Aš gana anksti saviškius pradedu leisti kursingę, aišku, treniruotėje, aišku, mes pasitarėm su organizatoriais, kad mes, tarkim, nebėgsim viso atstumo, ten tik tai kažkokio, ar tik tai finišo ten 100 metrų, kadangi jauni šuniukai dar nėra susiformavę, jų sanariams yra ypatingai svarbus tas etapas, iki metų laiko, iki pusantrų. Kursingo taisyklės reglamentuoja licenciją galima laikytis nuo 12 mėnesių, varžybose bėgti priklausomai nuo dydžio, tai yra mažesnės veislės, ten dipetukai, levretės nuo 15 mėnesių, o tie dideli, jau vis ten afganai, sakykime, ibizos ir ten saliukai, nuo 18 mėnesių. Treniruotis, aišku, galima truputėlį anksčiau, bet čia irgi labai individualu, nėra tokios griežtos taisyklės nuo kada. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, na, aišku, mano veislė yra man aktualiausia, aš labiausiai domiuosi, tarkim, ispanai ibizo šuniukus jau 4 mėnesių vedasi į medžioklę, juos pratina prie landšafto, prie visų tų karščių ir prie tų kvapų, prie visos tos atmosferos medžioklės. Tai vadinasi, jau 4 mėnesių šuniukas yra pakankamai, kaip pasakyti,
protingas, galbūt net neprotingas, įgalus, sakykime, jau dalyvauti kažkokiam tai tokiam vat renginukė. Aišku, negalime jam ten leisti bėgti tų kelių šimtų metrų, bet jie ir nebėga. Kiek mes paleidom savo mažylius, jie nebėga nuo šeimininko, 20 metrų nubėga ir toliau nebe. Taip, kad čia net ir prie didžiausio noro mažylių nelabai įtemptum į tą reikalą. Aišku, sakau, reikia labai žiūrėti individualiai, nes yra kartai šuo 90 mėnesių jau visiškai, nu, toks pasiformavę, šuo jau stiprus sąnariai ir visa kita, ten daug ko neprigadinsi, bet yra šuniukų, kurie dar visai minkštučiai, visai tokie judantis, klibantis, tai tokių tikrai neleisčiau, nes jiems dar reikia stiprėti, jiems dar reikia formuotis ir kad nebūtų vėliau pasiekmių jokių, tarkim, vystymosi geriau jų jau tada neleisti. Bet čia vat šitoj vietoj yra labai individualu šitame sporte, nėra taisyklės konkrečiai, nuo kada galima pradėti treniruotis. Va, čia jau kas, tarkim, nelabai susijęs, galėtų pasikonsultuoti su mūsų kurtų klubo organizatoriais. O, aš atsiprašau telefoną. O visa kita, tai, nu, ta prasme, daug informacijos nėra, taip galima sakyti, šiek tiek naujas tas mūsų sportas. Ir čia mes patys dar irgi daug ką bandom mokinti žmonės, rodyti, pasakoti niuansus, visa kita, bet vis ateina naujų žmonių, kurie vėlgi su savo naujais klausimais ir čia yra matyt galimybė dar kokį seminarą susiorganizuoti ar dar kažką. Va, mes apie tai galvojam ir kalbėsim vėliau turbūt, kada. Tai būtinai kinologija.lt tinklapė mes apie tai pranešim. O dabar dar, Jurga, pasakykit, kokius gi poveikius yra skirtami šunis. Na, minėjot, kad gali dalyvauti mažesnių ir didesnių veislių šunis. Tai, aš neišgirdau, kokius? Į kokius pogrupius. Ar jie skirstami pagal ūgį, ar jie bėga pagal skirtingą atstumą? Ar ne. Jie yra atstumai taip, atstumas yra varžybose reglamentuojamas būtent tom vat, mažesniem veislėm. Ten skirtingai yra kokioj šaly, kiek ten to metražo, bet tarkim, na, kaip pavyzdys, ar ne ten. Lietuvoje, sakykime, Lietuvoje mes nedarom skirtingų laukų, kadangi mūsų ir dideliem šunim yra labai, sakykime, salginai neilgas atstumas. Europoje daro ir 1000 metrų, mes darom 6, nu, 700 jau iš bėdos. Va, bet mažesniem veisliams skaitosi porą šimtų metrų reikėtų numesti. Bet kadangi mūsų, sakau, tie 600-700 metrų nėra didelis atstumas mažom veisliam, aišku, didelėm veisliam šiek tiek labiau pasisekė šitoj vietoj. Va, čia viskas priklauso nuo technikos. Tiesiog technika kartais netempia to 1000 metrų. Va, bet jie neskirstomi kitokias kategorijas, įskyrus veislę. Tai yra bėga pagal veislę šunis. Kiekvienoje veislė, aišku, jeigu yra labai gausu, tai patinai bėga su patinais, kalės su kalėm, jeigu dalyvių nėra gausu, tarkim, ten yra kokie 4-5, tai jie bėga visi kartu kalės su patinu ir patina su kale gali bėgti. Va, čia truputėlį, kaip pasakyti, čia mūsų tokia įdinga zona, nes tų dalyvių mes neturim tiek daug. Daugumoje pas mus Lietuvoje bėga patinai su kalėm ir kalės su patinais, kas yra, aišku, kalėm netaip gerai, nes patinai galingai. Taip. Tai visgi leidžiate ne po vieną šunį, bėga po kelis šunis vienu metu. Po du. Bėga po du šunis, jeigu, tarkim, yra 5 dalyviai ir nesusidaro poros, vienas šuo kažkuris, tai ne visai loterijos, sakykime, ten yra tam tikra sistema, kaip dėliojama šunis, kad nebūtų to paties savininko, ar ne, ir vienas lygiai šuo bėga vienas. Ta prasme, čia jau yra tokia truputėlį loterija, bet nieko nepadarysi. Kartais gausias dalyvių būrys ir atrodo gaujų, ar ne? Tikai, nu, aš skaičiau, kad šioje rungtyje svarbu yra greitis, kad svarbu ištvermė, kad šuo turi būti azartiškas, labai sumanus. O jeigu aš turiu, na, tarkim, sumanų, greitą, azartišką valų terjerą, ar galėčiau su juo dalyvauti? Ar bet kuris šeimininkas su savo augintiniu gali dalyvauti čia imitacinėje moklėje? Varžybose ne, tikrai ne, bet treniruotėsi visą laiką ir mes labai akcentuojam, tarkim, kai dedam skelbimus jau į grupes, kad organizuojame treniruotę, mes visada mielai kviečiam. Netgi mišrūnai pas mus yra bėgę ir labai sėkmingai. Visokie šuniukai neidentifikuojamos veislės. Taip, vat yra toks vienas pas mus baltas, laika, nelaika, sunku pasakyti, jisai net kurčias ta šuo, bet jisai fantastiškai bėga. Ir jeigu jis būtų kurtas, jis tikrai būtų kažkur čempionas, nes jis fantastiškai turi. Instinktą gerą turi, ne? Taip, instinktą. Aš atsiprašau.
Žodžiu, rašau šeimyną dar. Dalyvis. Lygiai. Dalyvis, ar ne? Taip. Va. Tai azartas, instinktas svarbu, ar gali, ar yra reikalingas specialus pasiruošimas kažkoks, ar galima namuose kažkaip ištreniruoti, išmokyti savo šunį? Žodžiu, jeigu žmogus įsigijo kurtą ir jis jau žino apie šitą veiklą, netgi silpnų instinktų šunį galima. Galima, ne tai, kad priversti, galima sudominti, galima išmokyti, tarkim, aš labai remiuosi šveicarų patirtim, nes jie tikrai turi neblogą patirtį ir jie jau įsigyja mažą šuniuką, jau jie dirba. Ta prasme, jie tą vadinamą lūrį, maišą, pasiema, įdeda, tarkim, ar tai kailiuką kokį, tarkim, jeigu žmonės nelabai jau tokie vegetarai ar veganai, kiti įdeda žaisliuką cipsinti, kiti įdeda mėsos gabaliuką, ta prasme, kad šuo suprastų, jog jis pagavęs tą maišą, gaus kažką tai tokio, ką jis mėgsta. Tarkim, jeigu mėsos gabaliuką, tai jis džiaugsis pagavęs jau tą lūrį ir gavęs mėsos gabaliuką. Ir jie taip nuosekliai dirba, kurį tai laiką. Vėliau tos, aišku, aš nesu girdėjus, gal tiesiog, nu, tos blogos istorijos nėra pasakojamas, kad toks šuniukas išauktų ir negaudytų lūrio. Paprastai jau jie ir dirbo tie šuniukai. Pas mus, aišku, dar kadangi dauguma žmonių nusisigyja kurtą ir dar apie tą veiklą nežino, dažniausiai žaugina šunį iki kokių metų, pusantrų ir tada, laba diena, mes norėtume bėgti. Ir labai pasisekė tam šeimininkui, kurio šuo turi tikrai gerus instinktus. Žodžiu, visą kitą fizinę formą galima pasiekti net ir nuo metų pusantrų ir dviejų metų šunį galima puikiausiai pradėti ruošti fizinį paruošimą. Instinktų. Niekada nevėlu. Ne, nevėlu. Nu, ten kokių 3-4 galbūt jau ne, nes, tarkim, kursingė, mano asmeninė patirtis, 4 metų šuo, 5 metų šuo jau pradeda sėsti. Ta prasme, jau jaučiasi, kad atėjęs jaunas, turi daugiau galimybių jį aplošti. Aišku, galima paruošti, ruošiam vis, ir mes dabar va su 5 metų kalytė važiuosime Europos čempionatą. Ji labai gera, bet aš jau jaučiu tam tikrą amžiaus tokį, nu, niuansą, sakykime. Jeigu bus toks pats geras šuo ir jaunesnis porą metų, jis daugiau turi šansų laimėti. Visgi amžiaus. O jeigu aš nesiekčiau sportinės karjerą, tai tiesiog bandyčiau ir dabar mažiūrį vis klausyti, tai žiūrovai tiesiog sugalvotų, kad gal jų šunį laisvalaikiu būtų labai įdomu ir jiems ir šuniai. Tai amžiaus limito nėra, ne? Ne, tiesiog reikia atvažiuoti į treniruotę, kurioje yra visiškai tokia familiar atmosfera, sakykime, ten susirenka žmonės ir su šašlykais, ir su gėrimais, ir smagiai leidžia laiką. Ir tiesiog pasitarti su organizatoriais treniruotės, papasakoti, kad jų šuo yra visiškas naujokas ir mes norėtume tą veiklą užsiimti. Jam tiesiog būtų duota keletą patarimų, ką daryti, kad tas šuniukas gaudytų, ar tarkim išbandyti, tiesiog paprastai išbandyti, ar jis iš vis gaudo, nes yra atvežo šuniukus nuo sofos ir jie puikiausiai gaudo. Tokiu irgi atveju yra, kur žmonės sako, ne, šitas tai jau tikrai ne, o jisai puikiausiai gaudo ir būna atvirkščiai, sako, jau mano koks medžiotas, tai čia jam lygių nebus, atvažiuoja ir jisai negaudo. Čia tokios istorijos, gamta yra gamta ir toj vietai tiesiog reikia išbandyti, atvažiuoti į mūsų treniruotę su bet kokiu šuniuku, su kuriuo tik tai žmogus norėtų užsiimti tą veiklą ir mes išbandysim. Aišku, varžybos jau kitas variantas, bet treniruotėse visada mielai kviečiam ir visada mielai laukiam. Na, no, mes matome, kai kuriuose nuotraukose, na, štai yra naudojami dedami šunims antsnukiai. Kodėl? Dedami dėl to, kad išvengti traumų šuniui su šuniu. Čia ne dėl lūrio, ne dėl kažko kito. Tiesiog šunims tai yra medžioklė. Žmonės sako, oi, mano šuo negali kasti, jisai čia treniruoti. Mums tai yra treniruotė, šuniui tai yra medžioklė. Reikia skirti tuos dalykus. Kadangi šuo nesupranta, kas yra treniruotė, jam kiekvienas va, toks gaudimas yra medžioklė. Ir kai kurie šunys tiesiog... Nebūtinai jie yra agresyvūs, tiesiog jie kovoja dėl grobio ir gali sužaloti kitą šunį. Tai yra užpulti, nu čia yra truputėlį nemalonus variantas, bet kartais net nepikto norėdamas, ta šuo gina savo grobį, tai yra natūralu. Ir jisai gali ar grybštelti, tarkim, kitam šunį. Aišku, ten yra ir... Susidūrimo metu turbūt irgi įvyko. Susidūrimo metu tas antsnukis jisai nieko negelbėja, bet vat, čia būtent vienam nuo kito šuniukams, kad jie... Azarto pagautiems. Oi, būna visokių situacijų, būna net patys geriausi šunis kartais, nu, vat, netyčio, nu, vat, jam... Jisai kovoja ir pastūmė kitą šunį. Tai nėra gerai, aišku, bet nėra ir didelė tragedija. Blogiau yra, kai šuo puola kitą šunį. Atakuoja ir kan. Tiesiog
šuns saugumui, pačio šuns. Čia yra šuns saugumui, taip. Kiekvieno šuns, net ir pačio geriausio ir paties pikčiausio šuns saugumui, nes ir piktas šuo gali gauti atgal. Na, o jeigu pradėjome apie šunis, tai visgi kokių veislių šunis gali dalyvauti? Nes sakėte, kad ir miksai dalyvauja, tačiau ne varžybos, ar ne? Tai gal truputėlį galime atskirti, kasgi gali dalyvauti varžybos ir kokie šunis gali apskritai mėgauti šią veiklą. Nes kaip supratau, jūsų treniruotės tai tarsi dideli piknikai, kur šunis taip veikia mylimą savo veiklą, o žmonės dalinasi idėjomis bendraminčiai. Taip, čia dėl kalbant apie treniruotę, tai vienareikšmiškai yra, aišku, yra žmonių, kurie atvažiuoja ruoštis kažkokiam čempionatui ar varžyboms, bet žmonės su veislėm, kurios, tarkim, nereglamentuojamos varžyboms, jie tiesiog bėgioja ir gerai leidžia laiką. Va, bėgti gali varžybose, tai 10 grupės visi kurtai, ar ne? 5 grupės antikiniai kurtai, ten čirnekai, podengo, portugizmų, ten visi tie mažiukai ir visi kiti bizo šunis. O dar gali bėgti, kaip sakiau, basendžiai ir ridžbekai. Bet jie negali dalyvauti Europos čempionatuose. Jie tik tai vat, šalių čempionatuose, kiekvienos šalies. Gauti titulus, taip pat jiems suteikiami titulai, bet Europos čempionate ir pasaulyje jie negali dalyvauti. Basendžiai su ridžbekais. Kur tai ir antikiniai, kur tai gali. Va, tai toksai skirtumas. Aišku, čia dėl, būtent dėl paskirties, dėl zuikių gaudimo. Tai visi šie šunis buvo išveisti zuikio gaudimo, ar ne, tiek basendžiai. Tai, na, basendžių aš tikrųjų nelabai žinom, aš kaip kiek atsimenu, tai apie basendžius tiek teko vadomėtis, tai jie viską gaudo, viską, kas juda, turbūt didelių gal grobių ne, bet mažiukus, tai taip, tikrai. Va, ridžbekai, ir nelabai aš apie tą veislę daug žinau, jie irgi kaip ir medžiokliniai, bet jeigu, tarkim, tiesiog mąstyti va taip va garsiai, tai dauguma medžioklinių veislių galėtų gauti tilūrį ir būtų turbūt labai sėkmingi. Tiesiog tai yra kiekviena veislė, kiekviena veislių grupė, sakykim, turi savo veiklas, tai kur tai turi va būtent kursingą, kur jau kitiems šunim, na, nelabai vieta, sakykim, galbūt. Aš nežinau, iš tikrųjų dėl ko FCI taip suklasifikavo, nes tikrai medžioklinių šunų yra daug. Tos pačios laikos labai gerai vejasi zuikį, mat Ispanijai mes medžiokliai matėm, laikos puikiai gaudo triušius, ten ne zuikai, ten triušiukai, va, bet laikos dėja yra ne, Lūrė Kursingė, nepageidaujamas. Na, varžybos, ne, bet savo pomėgį tikrai susidomėję galėtų dalyvauti. Kokiasgi tas psichinės ir fizinės savybės būtinos, norint dalyvauti Kursingė? Na, kaip ir mes šnekėjom, pirmiausia, tai yra stiprus medžioklių instinktai svarbus, nes be instinktų nieko nėra, nes yra šuniukų, kurie atbėga ir tiesiog žaidžia, jiem tas lūris yra visai neįdomu. Va, o visos kitos savybės, na, nelabai supratau klausimą. Ar turi būti ištvermingas fiziškai? Ai. Na, tarkim, tam tikros veislės skirtas bėgti ilgus atstumus, kitos trumpus atstumus, vieni yra labai raumeningi, kiti šiek tiek lengvesnė sudėjimo, tai čia yra matomai irgi daug savininkų indėlio, yra vieni šeimininkai išeina ir 5 valandas vaikščioja laukose, kiti visai nevaikščioja, tai aišku, gal ten kokius 200 metrų bėgant nepasijūstų to skirtumo, bet jeigu šuo turėtų išbėgti, tarkim, lygintume ir ne tą sofinį šuniuką ir tą, kuris gamtoje leidžia daug laiko, aišku, kad po kokių 600-700 metrų jūs labai puikiai pamatytumėt, kuris šuo iš tikrųjų leidžia laisvalaikį gamtoje, o kuris labiau ant sofos ir miesto kavinėse. Tai čia tikrai labai greitai pasimato, o Europos čempionate netgi šunis, tokie šunis, kurie daug laiko leidžia, tarkim, gamtoje ir bėgioja, sako, mes ten 5 valandas su juo bėgiojam, visą kitą laukose. Europos čempionate tokie šunis dažniausiai ateina pakabinėlė žuvį pėsčiom į finišą, todėl kad taip, nes ten yra atstumai jau dideli, mes gaila neturim tos galimybės treniruotėse padaryti to kilometro, ar ne, ir jie tiesiog yra nepratę. Todėl mes ką darom? Mes statom šunis ant to kelio, ant bėgimo to kelio, ir jie dirbo tiesiog ant bėgimo to kelio, taip ruošiamės Europos čempionatams, tarkim, tiem jau rimtiem. Kadangi čia aplinkui kaimynėse šalyse atstumai tie patys, 500-600-700 metrų, kuriuos šuo daug maž išbėga normaliai, sakykime, jam nėra didelė problema. Tas, kuris bėgioja, sakykime.
Va, tai paruošimas iš tikrųjų būtinas, ypatingai rimtiems renginiams, Europos čempionatams, nes ten atvažiuoja tikrai patys geriausi iš geriausių, kurie tikrai ruošiami ir ant takelio, ir baseinuose, ir kur tik nori, kurie gauna visą dozę vitaminų, papildų, ko pas mus dar mes, na, aš jau pradėjau taip treniruoti, bet čia faktiškai yra tik tai pradžia, mes irgi tokie gana dideli naujokai, iki šiol dalyvaudom čempionatuose tiesiog, šunis nusivežam į čempionatą ir dalyvaujam. Apie čempionatą dar tikrai pratęsim, bet iš jūsų pasakojimų, tai dar įspūdis, kad kursingas yra daugiau šuns sportas, kur daug dalyvauja šuo. O koks šeimininko vaidmuo visoje šioje imitacinėje medžioklėje? Žodžiu, šuns ir šeimininko ryšys. Na, ryšys tai toksai, čia visai kitas principas negu, tarkim, avigonė ar visų kitų, ar ne, kur ypatingai didžiulis ryšys, jie vienas be kito net negali dalyvauti. Čia yra didelis skirtumas, kadangi šeimininkui, kuris, tarkim, na, nėra sportiškas, ne, jam tai yra fantastiškas. Laikas, sakau, jum tai čia labai patiks, kadangi jum tai reikia paleisti šunį ir vėliau pasigauti finišę. Vat, tai ta prasme tai nėra tokio ryšio, bet yra Kitas labai svarbus aspektas, kurį aš pastebėjau ant savo šunų, šuo prabėgęs tą atstumą, atseit gaudęs jau tą zuikį, ar ne, jisai atbėga, apsiputoja, akys žiba, jisai toksai jaučiasi, nužiūrėk, aš medžiojau ir ta prasme jisai man kaip ir dėkoja už visą šitą reikalą, nes aš esu jo žmogus, aš esu medžiotojas, kuris neva su juo medžiojo, va, ir ta prasme tai jaučiasi šuns toks dėkingumas. Tai, va, tarkim, grįžę mes iš kursingo ar treniruotas ar kokių varžybų, nesvarbu, namuose tie šunis paprastai jau slankio kaip šešėlį iš paskos, nu, ta prasme, mes jau draugai, mes hevra, ne, mes medžiojom, tažna, šitas tai jaučiasi toks dalykas, bet kalbant apie darbą, ne, šeimininkui, jeigu nenori ruoštis rimtesniem čempionatam, jam yra labai paprastas toksai užsiėmimas, kur sakau, uždėti ant snukį, paleisti ir pasigauti. Poreikį tenkinimą, ar ne? Na, taip, galima sakyti taip, dauguma šeimininkų sako, kai pamatau tą žyvančią akis savo šuns, aš vėl noriu kitą treniruoti, ne dėl savęs, o būtent dėl šuns, kadangi žmogui čia yra na, bendravimas su bendraminčiais, tarkim, savaitgalio praleidimas, bet kaip dalis to sporto, tai ne, nėra. O Jurga, dar jūs minėjot, kad instinktai yra svarbu, kad šuo vejasi lūrį ir tas lūris yra jo motivatorius. Tas vienintelis dalykas, ką jis gauna, ar atbėgęs šuo į finišą gauna kažkokių tai skanėstų. Ar dar kažkaip paperkate jį motyvuojat papildomai, ar tai būtent tas bėgimas ir yra ugnelė? Dažniausiai tai yra bėgimas yra ugnelio, nes šuo kurtai, ypatingai kurtai, jie, kurtas ir vadinasi nuo sidehound, ar ne, ką matau, tą gaudau, žodžiu, jie vejasi tą jaulurį ir ten jie kaifuoja, ten jie yra savo elemente absoliučiai, bet treniruojant šuniuką ar jauną šunį, irgi mačiau, vat, būtent užsieniečių praktiką, vieni duoda įsikasti kailiuką, vat, atima lūrį, tarkim, iš šunies ar ne, šuns, duoda kailiuką kažkokį kasti, kitas duoda žaislą, trečias duoda kažkokį tai skaniuką, ta prasme, kažkaip tai dar tą šunį paskatina. Bet čia irgi labai individualu, tarkim, aš to nedarau su savo šunimis, aš matau, kad jie tiesiog kaifuoja nuo to pagavimo paties, kartais reikia ištraukti tą lūrį gerai, dviesi atlaužti, žodžiu, dantis, kad galėtume išimti ir ten tą šuo jau visiškai tokioj savo ekstazijai. Tai ta prasme, kad mes kažkaip nelabai skatinam visokiais tokiais dalykais. Bet kiti žmonės tai daro ir tai yra nusveikinti, na, kiekvienas savo šunį jaučia geriau ir geriau žino, ko tam šunį reikia pačiam gale. Va, kiekvienas savo patirtį padaro individualiai. Tai šis sportas yra labai azartiškas, jis labai greitas. Ar pavyksta užtikrinti šuns gerovę? Kaip užtikrinat, kad šunys nesusižeistų ir ar pastaiko, kad šunys perdega iš to didelio noro? Būna, visko būna. Ta prasme, pats lauko paruošimas jau yra, turi tam tikras taisyklės, tarkim, kad ir žolė būtų neaukštesnė 10 cm, jeigu ten, tarkim, smėlis, tai jau ten smėlis. Žodžiu, laukas būna prižiūrėtas, kad nebūtų jokių tenais, tarkim, nesimėtytų pagaliai kokios šakos ar stiklas, visą laiką teisėjai praeina lauką ir patikrina, kad ten nebūtų jokių, tarkim, tokių šiukšlių ar tokių daiktų, kur šuo galėtų susižeisti. Va, daugiau kaip ir
net ir traktuojama taisyklėse, kad yra kiekvieno šeimininko jau atsakomybė individualiai, kadangi na, tai yra medžioklė, tai yra net ir pačiam lygiausiam lauke ir golfo lauke galėtų šuo susižeisti, jeigu jam na, kažkas, tarkim, ar niksteltų koja, ar dar kažkas atsitiktų. Tai čia yra tokios rizikos, kaip ir, na, ne kaip medžioklį, negaliu sakyti, bet yra, tam tikros rizikos yra, tarkim, yra atvejis vienam Europos čempionate, kai šuniukas, levretukas atsitrenkė į užkardą. Ta užkarda buvo ganėtinai toli, kaip ir laukas atitvertas brezentinė tokia juosta, metro aukščio juosta, galima sakyti. Ir ta šuniukas kažkokiu tai būdu nusirovė nuo to jau savo lauko ir trenkėsi į brezentinį užkardą ir jis, aišku, nusilaužė spranduką. Bet tokiu atveju faktiškai nebūna čia vienetiniai, apie kuriuos paskui ilgai kalbama ir stengiamasi jau vėliau išvengti tokių dalykų. Va, kiek mes dalyvavom, tai aišku, yra ten vienam šuniukui rodegytė lūžus, mano pačios šuniukė, levretukė yra 3 kartus vertusis, na, atsitinka, nu, susipynė kojytės toj pievoj ir vertėsi, nieko nebepadarysi. Va, tai faktiškai tokių dalykų atsitinka, bet tai yra reti atvejai, taip pasakykim, tai yra reti, nes, na, šuo lygiai taip pat laukose bėgiodamas gali užsigauti, gali susilaužyti koją, mes ten medžiokliai vienas mano šuo irgi susilaužė koją šokdamas per griovį, na, taip atsitiko. Kartais tai būna. Ne, taip, ypatingai, kai pagauna dar, tai yra daugiau nieko vinkų ir nematai. Taip, todėl mes žmonės, taip, už tai turim užtikrinti lauko saugumą. O kaip jau ten lauke, ar jis atsitrenks vienas į kitą šuniukai, nu būna, atsitinka tikrai visko, bet jie nėra tokie, kaip pasakyti, tokios baisios traumos. Tarkim, tikrai nėra tokios baisios traumos, nebent, va, kaip sakiau, tas atvejis Europos čempionate. Tai ten toksai keistas įvykis, visi gūščia pečiais, kaip tai atsitiko, nu bet atsitiko. O šiaip tai tikrai labai retai traumų, vat, per kiek čia nuo 14 metų mes kiek sportuojam, nu gal porą tokių traumyčių buvo, vienas ten nikstelio ar sinarino koja, kitas susilaužė degytę, nu bet levretė gali po degytę susilaužyti ir ant šaly gatvę. sportininkam pasitaiko traumų, taip, jau neišvengsi. O kaip jūs parenkate lauką, kuriame sportuojate? Kaip jūs parenkate varžybom? Lauką ieškome visų pirma, kas jį duoda, nes nelabai kas nori dalinti savo laukais dėl ištripimo, dėl dar kažko, aišku, mums irgi ne viskas tinka, svarbu, kad nebūtų kur merausių, kad tai būtų ganėtinai lygus laukas, be jokių ten, aišku, kalvos gali būti, neturi būti tiesus laukas. Kalvos dar netgi paivairina šunims bėgimą į kalniuką, nuo kalniuko. Tačiau neturi būti jokių griovių, jokių traktorių provežų. Ir mes tai labai laimingi, kad mus priėmė po savo jau sparnų Lietuvos ir Vilniaus žirgynas. Ir jie mums duoda pasirinkti, kokį lauką mes jau norim. Jie turi tikrai nemažai žemės ir jie jau taip geranoriškai ir draugiškai mums duoda. Tai mes ką einam, važiuojam, žiūrim. Kur merausius užkasam, išlyginam, žodžiu, tai va toks paruošimas jisai vyksta visą laiką prieš varžybas ar prieš treniruotę. Reikia nupjauti, aišku, žolę, jeigu jinai per aukštą. Žodžiu, toks yra, yra darbo, yra ką veikti, bet nėra taip jau, kad neįmanoma būtų ir kad vat, kartais atvažiuoji žolė iki kelių, tai tikrai būna, kartais atsitinka organizatoriam. Nepavyksta, nes tai nėra labai lengva rasti traktorių, kuris tau uždyka nupjaus kelis hektarų žalės. Tai čia suprantamas reikalas, bet tada irgi savininkai individualiai turėtų žiūrėti, ar jie leis savo šunį tokiam lauke ar ne. Vat. Nėra matome, kad per pokalbį apie agility, tai matėme, kad šeimininkai praeina visą trasą, pasižiūri visas rungtis, na, kadangi jiem reikia galvoti, ar čia šeimininkai taip pat praeina visą lauką ir patikrina? Ne. Čia ne šeimininko teisėjai. Atvažiavę teisėjai į lauko vietą, jie pirmiausia prieina ir turi patvirtinti lauką. Tik tai su teisėjų patvirtinimu prasideda varžybos. Nes kitaip, nu, niekad nežinai, tarkim, nes teisėjas taip pat neša tam tikrą atsakomybę ir jisai turi užtikrinti, na, ne tiek tiesiogiai užtikrinti, bet vis tiek tam tikrą atsakomybę yra ir teisėjui, kaip ir organizatoriams. Va, nes niekad nežinai, atvažiuos teisėjas iš užsienio ir jisai nežino, ko tikėtis, ko laukti. Ir aklai taip nepasitikima, pirmiausia praeinama lauką, patikrina, pasižiūri, kad ten nebūtų jokių tokių visokių, kaip kalbėjom, šiukšlių daiktų kokių, ar koks nukritęs paukštis negyvas, nu būna irgi tokių. Va. Gamta visgi. Gamta, taip. Jurga, Lietuvoje kursingas dar tikrai nėra labai populiari sporto šaka, bet jau pastebėjom, kad per pastaruosius metus entuziastų tikrai daugėja. Gal papasakot, kokios gyvyksta varžybos Lietuvoje? Egzaminai galbūt kažkokie ar čempionatai?
Žodžiu, taip, egzaminų kol kas nėra, kaip sakiau, reikėtų kada jau organizuoti su LKD ir pasidaryti įdomų tokį seminarą, nes tikrai žmonių gausėja, labai iš tikrųjų kurtai apskritai kaip veislės labai populiarėja, labai labai turiu pasakyti populiarėja, va ir ta veikla tikiuosi išsivystys į tikrai didesnius renginius. Bet mes turim nacionalines varžybas, dabar rugsėjį laukia dvi dienos tarptautinių varžybų. Va, kas turi licencijas, gali dalyvauti. Aišku, licencijų laikymas, jis nėra toks dažnas, kaip pasakyti, renginys. 2-3 kartus metuose tik tai mes organizuojame licencijų laikymą ir tik išlaikęs licenciją šuo gali dalyvauti varžybose. Va, ten, O licencijų laikymui reikėtų kažkaip specialiai treniruotis, ar tai reikia vieną kartą švariai tvarkingai prabėgti trasą, tai pagauti? Dėl reikėjimo taip, užtenka vieną kartą švariai prabėgti trasą, bet kadangi, sakau, tas sportas toks gana naujas ir žmonės tiesiog kartais atsiveža šunį nuo sofos, tiesiog paleidžia ir valio, ir žiūrim, kaip bus. Bet tikrai labai, labai daug šunų, faktiškai 95% prabėga. Jeigu koks vienas ar du šuniukas neteisingai prabėga ar iš vis nebėga, grįžta atgal, tai vienetai dauguma prabėga tikrai. Tikrai vat, turiu pasakyti, kad Lietuvoje kur tai aukštumo, tikrai yra aukštumo ir tikrai visi turi instinktus ten, o vėliau ten tie visi paruošimai jau yra žmogaus reikalas, bet kalbant apie šuns savybės, tai tikrai turiu pasakyti, kad Lietuvoje esantis kurtai, ar kuriuos atveža, ar kurie gimsta, yra tikrai labai gavus ir tikrai yra tik tai nuo žmogaus priklauso, kiek jisai investuos į tą šuniuką, į jo paruošimą, žodžiu, rezultatai, va, tik nuo to priklauso ten pasiekimai pirmos vietos ar dar kažkas, tai va, o Tęsiant mintį, tik išlaikę licencijas gali dalyvauti varžybose, ar ne? Taip, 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 tik išlaikę licencijas, kadangi, na, žinot, varžybos toks dalykas, suporuoja organizatoriai šunis ir jeigu, tarkim, ta šuo niekada nebėgęs ir jis neturi tų savybių, na, jisai sugadina renginio tam tikrą laiką, tarkim, na, tai nėra geras. Kito šuns rezultatus, ar ne? Na, ne, kitam galbūt neįtakoja, nes ta šuo, tarkim, nubėgs, bet vis tiek tai yra organizatoriam tai būtų didelė problema, nes, na, nesidaro, tai vis tiek jau ta šuo turi būti patikrintas jau ir turime žinoti, kad šuo bėgs. Kaip jisai bėgs geriau, blogiau, tai čia yra kiti dalykai, bet jis turi bėgti. Jau jisai turi žinoti, kas yra lūris, kas yra antsnukis, kad neatsistojasi, nekrapštytų to antsnukio. Žodžiu, nes tai viskas susieina į laiką, į organizatorių pastangas ir, žodžiu, išvengti to, visgi pirmiausia yra patikrinamas, na, kaip ir vairuotojo pažymėjimas. Panašiai. Na, mes matome nuotraukose daugelis kurtų bėga su spalvotomis liemenėmis. Ką jis reiškia? Tai yra, žodžiu, kursing yra tik dvi spalvos. Tai yra raudona ir balta, kažkada buvo dar mėlyna, bet jas išėmė. Čia yra visiškai teisėjams, čia yra ne savininkams, ne kad gražiau atrodytų, bet čia su numeriais rodosi, su numeriais tai ne kursingo yra, tai yra reisingo maikutės, nes reisingai yra numeruojami šunis. Ten yra bėga 6-7 šunis, tai ten yra numeruojami. Kursingai užtenka tik spalvos, nes teisėjas duodamas, teisėjas teisėjaudamas lauke, jisai nepažįsta šuns iš veido, jisai nežino nei šuns vardo, nieko, jam egzistuoja tik tai balta ir raudona. Ir pagal maikutę jisai duoda marškinėlių tą spalvą, jisai duoda balus, perdoda taškus sekretariatui, žodžiu, ir sekretariatas žino, yra bėgimas, tarkim, 8 bėgimas, raudonas tiek, baltas tiek. Čia, aišku, gal dar susiję su tuo, na, ne gal, tai yra susiję, kad jisai nežinotų, kokie šunys bėga, negalėtų įtakoti į balų ten, tarkim, kažkokį tai. Va, bet čia daugiau tiesiog atpažinimui, kad teisėjai žinotų, koks šuo, kiek gavo balų, nes kitai būtų sunku, kartais bėga visiškai vienodi šunis. O kas yra už ką gauna balus, kas yra vertinama bėgime? Na, vertinamos 5 kategorijos. Taip pat, kaip sakėt, greitis, čia greičio niekas nematuoja jokiais ten tais aparatais, jo nepamatuosi, bet tokie dalykai jaučiasi. Tai prasme, greitis... Toks labai sąlyginis dalykas, bet vis tiek, kai bėga du šunis, tu visada matai, kuris yra tikrai labai entuziastingas ir labai greitai bėga, o kitas galbūt labai norėtų greičiau bėgti, bet jo tos kojytės, tarkim, trumpesnės ir jam, na, tas greitis labai matomas. Jis yra toks sąlyginis, aišku, čia daug kas yra sąlyginio, daug kas yra nepamatuojama, tiesiog yra, kaip ir dailiamečio žymė, beje, tu matai, tu jauti tos dalykus. Vienas labai gudrus, greitai orientuojasi, kaip jis tą kampą išims, jeigu jis atsiliko, kaip jisai greitai susiorientuos, kad tik atsirastų arčiau to zuikio savo.
Jo, tai vat tos kategorijos ir vertinamos. Šuns intelektas, kaip jisai dirba, kaip jisai masto, greitis toks, sakau, irgi sąlyginis, bet jisai matosi labai, ar ta šuo greitas ar ne. Va, dar manevringumas irgi taip pat matosi, vienam šuniui užtenka 2 šuoliukų, kad jisai išimtų tą kampą, kitas šuo apibėgs visą ratą, nes tiesiog jisai nemanevringas. Tai va tokios 5 savybės yra vertinamos, bet jos, sakau, jos tokios yra labai labai sąlyginė, čia yra teisėjo, visiškai teisėjo patirtis, teisėjo nuomonė ir teisėjo, kaip pasakyti, aš sakyčiau labiau patirtis, kaip jisai mato to šunis, nes dar ir nuo veislės priklauso. Viena veislė greitai bėga, tarkim, basendžius su vipetais nepalyginsi, nes vipetai nupjovė ir nupjovė, o basendžiai jau straksi. Tai va, tai tas greitis irgi yra visai kitoks, bet teisėjas mato pagal na, čia turbūt šuns fiziologinės savybės, ar to šuo greitas, ar ne, ir tas labai matosi. Vieni sako, kaip tu gali matyti? Matai, iš tikrųjų matai, kai tu stovi lauke ir kai tu jau esi eilę metų tame toje visoje veikloje, tu matai greitą šunį. Faktiškai jau nuo mažų šuniukų matai, va ta šuniukas galėtų gerai bėgti, arba galėtų labai puikiai išiminėti kampus. Na, šitas šuniukas, tai jau nepykit, bet nieko iš jo nebus. Matosi, kai tu tame vat, verdi gyveni, jau matai. Ne viską, aišku, galima ir prašauti, nesakau, bet šiaip matosi, žinok, tokia dalykai. O lauke minėjote, kad stovi teisėjas ir asistentas. Taip. Kas dar dalyvauja šitame visame kursingo veiksme varžybų? Lauke, ta prasme? Taip. Lauke yra tik tai, žodžiu, operatorius, kuris stovi su savo mašinėlė, na, ne visai lauke, tai sakykime. Šone truputėlį. Va, jisai tempia lūrį, sakykime, kaip čia tempia. Jo darbas yra tempti lūrį, tai yra netempimas tiesiogiai, tai yra valas, kuris važiuoja, jisai tiesiog spaudžia greičio tokį pedalą, ar ne. Va, yra teisėjai ir nieko daugiau. Sekretoriatas jie. Teisėjas ar du? Čia priklausomai nuo varžybų. Paprastai 2 teisėjai turi būti, Europos čempionate turėtų būti 5, šiais metais bus 3 dėl COVID-o, bet taip, priklausomai nuo varžybų rango, sakykim taip, nes tarkim, dabar bus varžybos rugsėjo mėnesios, bus tarptautinės ir reikia nemažiau 3 teisėjų, tai va bus 3 teisėjai, nacionalinės užtenka 2. Va, tai 2 teisėjai minimaliai turi būti lauke. Kiek Lietuvoje turime kursingo teisėjų? Šiuo metu mes turime 7 varos teisėjus. Taip, kai keletą. Tai nemažai poklėjai. Na, tai yra, taip, ačiū Dievui, nes iš tikrųjų mes būtent COVID-o metu pajutom, ką reiškia turėti savų teisėjų, kadangi niekas atvažiuoti negali, bet renginiai neuždrausti, sako, darykit renginius, bet kaip tu darysi renginius, kai nėra teisėjų, nes iš tų buvusių ne visi gali atvažiuoti, tarkim, į Vilnių, ar ne, nes turi ir šeimininių reikalų visokių, tai va, tai mes šiaip tai stipriai judam į priekį ir tikiuosi, kad su Lietuvos kinologų draugijos pagalba mes tikrai išsiauginsim dar labai gerų bėgikų. Net nebejoju. O dar, Jurga, sakykit, kaipgi Lietuvai sekasi pasaulio kontekste. Skaičiau, kad Skandinavijoje kursingas ypatingai populiaris sporto šaka, o Lietuvoje ar turime jau ir tarptautinių prizininkų, minėjote apie Europos čempionatą pasaulio, patys dalyvavot jau? Taip, mes dalyvavom nuo 15 metų. Pasaulio čempionato lūrio kursingo dar nebuvo vykę. Jis turėjo, pats pirmas čempionatas turėjo vykti pernai. Deja, dėl COVID-o neįvyko ir čia, aišku, labai liūdna, iki šiol vyksta tik tai Europos čempionatai. Va, Europos čempionate yra apdovanojamos 6 vietos, skirtingai nuo sportininkų, kur 3 vietos, kursingai yra 6, žodžiu, prizinės vietos. Tai vat mes iki šiol esam jau lipę, ant tos pakilos 3 kartus, 4, tai tikrai. Turim Europos čempioną, Ispanijos kurtą, Galgo Espanijolį, paskutiniam čempionate Estijai užėmė 1 vietą. Va, mūsų veisimo šuniukai irgi, tarkim, jie atstovauja jau nebe Lietuvą, kadangi išvažiavę, bet jie taip pat lipo ant tos pakilos. Ta prasme, mes tikrai išsiauginam labai gerų šunų, tiesiog dar reikia tokio impulso, kad daugiau vyktų treniruočių, kad daugiau, nes žinot, treniruotės priklauso nuo dalyvių skaičiaus, jeigu 5 dalyviai, tai tikrai niekas treniruotės nedarys. Va, o kuo daugiau treniruočių, tuo daugiau, aišku, žmonių susidomi, tuo daugiau šunų atsirenkam, kurie galėtų važiuoti į Europos čempionatą. Bet iki šiol turint omeny su tokia nedidelė baze ir su tokiu gana, kaip pasakyti, nu, tokiu
naujų sportų, sakyčiau, Lietuva labai gerai atrodo Europos čempionate. Ir mūsų bijo, sakė, mes jūsų bijom. Bet draugai kažkada yra išsikalbėję, sako, mes jūsų bijom. Geri konkurentai, ar ne? Nu, žinokit, rimti konkurentai, rimti. Ir va, tikrai yra veislių, kuriuose jie bijo. Tai jau geras ženklas. Na, tai puiku. O Jurga, dar sakykite, ar pasitaiko kokių tai juokingų nutikimų, ar atstovaujant Lietuvą, ar tiesiog organizuojant varžybas? Visgi tai yra greita sporto šaka, na, tikiu, kad įvyksta jų kritimų, bet ar pasitaiko juokingų nutikimų? Pasitaiko, dabar taip konkrečiai neatsiminčiau, gal daugiau, sakyčiau, tarp žmonių visokių juokingų nutikimų, nes žinot, tas visas gyvenimas, čempionatas yra toksai kaip didelis kempingas, faktiškai tu stovyklauji su svetimais savais lietuviais, bet vis tiek tai yra svetimi žmonės, tai ten daugiau, labiau mes žmonės turim daugiau tokių kurioziškų ir juokingų situacijų, bet dabar taip konkrečiai net neatsiminsiu. Tiesiog tai yra nepaprastai smagus laikas, kurį eilę metų vėliau mes vis aptarinėjom, vis pasijokėm iš tam tikrų atsitikimų ar nuotykių ar dar kažko, tai o kurioziškų, nu nežinau, ir dabar tokių kurioziškų, tai... O sakykit, Jūra, kiek čempionatų jau esate dalyvavusi, jūs pati? Taip, tai čempionatų nuo 15, jeigu skaičiu, 15, 16, 17, 18... Na, penki metai Europos čempionatuose mes dalyvavome. Ir vyksta, turbūt, jie vis kitose šalise, ne, tad dar pamatote ir kitų šalių... susipažįstate su jų kultūra, ar ne, aplinka. Taip, ir patirtis apskritai, nes ten vyksta, suprantat, suvažiuoja viso šalis, Europos, aišku, ir Britam dabar jau galima dalyvauti, tai faktiškai tas vakarėlis toks nenutrūkstamas, bet ta prasme vakarėlis ne valgymo ir gerimo vakarėlis, vakare jau čia, bet tarkim bendraminčių rate labai daug gauni informacijos apie paruošimą šunų, apie tą pačią techniką, apie veislės, apie tam tikrus niuansus. Ta prasme, tai yra toksai, na, toks nesibaigiantis seminaras 3-4 dienų. Labai, iš tikrųjų, labai, na, tokios geros patirtis. Ta prasme, ne tik tai, kad smagiai praleidžiam laiką ar ten iškovojam prizus, mes tikrai daug parsivežam patirties ir daug labai naujų visokių informacijų, kaip dėl šunų ruošimo, dėl varžybų organizacijos. Va, tokių naujovių visokių iš europiečių, kadangi tie žmonės gana geranoriškai visko dalinasi, visi plepus tokie, tai tikrai susirenkam daug informacijos. Va. Na, mes dar matome kursingo vaizdus, be abejo, sunku nufilmuoti taip, kad viskas matytųsi, ar ne, nes taip pat dideliame lauke vyksta. Na, o Jurga, jūs auginat Ibizos trumpaplaukius šunis, ar ne? Taip. Turit ir levretas, tai yra italų kursus. Tai ar šie šunys jūsų gyvenime jau atsirado sąmoningai, kai susidomėjo kursingu, ar visgi pirmiausia įsigijot šunis ir tada pagalvot, o kam jie buvo išveisti ir ką su jais veikti? Tai kas jūs atvedė į kursingą iš tiesų? Žodžiu, taip, ne, mes įsigijom to šunis visai nesusijus su kursingu, aš net nežinau, kas tai yra ir jo Lietuvoje šis dar net nebuvo, nes mes įsigijom 10 metais, 2010, o kursingas tik po 4 metų atsirado. Šiaip tai čia visiškai viskas atsitiktinai. Nutiko, kad šiaip buvau kurtų klubo narė, kadangi normalu turiu kurto tipo šunį, aišku, kad įstoju kurtų klubą. Tiesiog kurtų klubas pradėjo organizuoti tas jau treniruotės ir varžybos. Va, ir mes taip įsiliejom, va, taip tai visiškai nieko neplanuodami, jokių ten nei titulų, nei jokių savaitgalių gamtoj, tokioj kompanijai mes tikrai neplanavom. Mus tiesiog įtraukė visiškai random. Visiškai neplanuotai, visiškai niekad negalvoti. Tos degančios šuns akis? Taip. Na, iš pradžių tiesiog buvo įdomu, kadangi tai buvo, dabar galvoju, treniruotė visai kažkur, gal Klaipėdos rajone dar tuo metu vykdavo. Va, ir mes važiavom, ten pasiklydom, atvažiavom prie Baltijos jūros ir vėlavom, žodžiu, tokios įdomios visokios istorijos, nors Lietuva kaip ir neįmanom pasiklyst, bet mes pasiklydom, atlėkėm ir visgi spėjom ir į tą licenzijas, ir tos licenzijos irgi, man atrodo, mes iš pirmo karto laikėm, kadangi dar tų treniruočių nelabai buvo, viskas buvo visiškai nauja. Bet taip, tie pirmi šuns bėgimo tie visas azartas, tie visi įspūdžiai mūsų iškabino nuo pat pirmo renginio.
Vau, varžybos iš vis mums puikiai pasisekė, mūsiškė, vat, jau ta jau senutė, galima sakyti, tuo metu buvo vienintelė. Ji laimėjo field winnerį, tai yra pirmą vietą iš visų veislių. Nu, tai žinot, jau toks dalykas, tai iš visų užkabina, jau tada jau ties toks, vau, jau dabar tai mes parodysim. Va, ir užsikabinam, tada antrą šuo atsirado, tiksliau pasilikom antrą, vėliau trečias. Aišku, ne dėl kursingo, bet jie visi puikiai dalyvauja ir visi patenkinti, laimingi ir, žodžiu, ne visi tinka tam, tarkim, viena mūsų bėgikė yra ypatingai gerai, kaip pasakyt, geros fizinės kondicijos ir labai stiprų šuo, bet ji medžioja, ji ne tą daro, ką reikia. Ji apibėga aplinkui ir puola zuikį lūrį iš kitos pusės, kas dažniausiai žiūrovams sukelia daug juoko, teisėjam pasimetimą ir sako, nu ne, gal veš kitą šunį medžioklę, čia jam ne vieta, tokiu irgi būna atveju jokingojo. Va, tai jinai kursingi, mes ją vežamės, žinom, kad nieko nelaimės, vežamės tiesiog, kad jai ten faina, jai patinka. Aišku, suvelia visus reikalus organizatoriam, nes nutrunka būna ir tas jau šniūras vadinamas, ir tas kitas šuo pasimeta, kas čia vyksta, jau tas partneris. Bet, na, nedidelė tragedija. Smagu, žodžiu, šunim tai yra vienareikšmiškai labai geras renginys. Na, žmonėm įdomu pabendrauti, o šunim savo instinktus išbandyti, ar ne, išsilieti. Tai iš tie šiandien išsamus toks informatyvus mūsų pokalbis, tikiuosi, kad jis sudomins ne vieną kurtų augintoją arba ir kitų veislių šunų šeimininkus, norinčius išbandyti ką nors aktyvaus šunį ir linksmo šeimininkui. Priminsiu visiems, kad šiandien mums apie Lūrį kursingą pasakojo Lietuvos šunų draugijos Lūrį kursingo nacionalinės kategorijos teisėja, šios veiklos entuziastė, veisėja, Lietuvos kurtų savininkų klubo tarybos narė Jurgita Keserauskienė. Na, Jurgita, sakykit, kurgi kreiptis visiems susidomėjusiems šią sporto šaką, kur rasti vykstančias treniruotes, kur pasižiūrėti ir galbūt kaip užregistruoti ir dalyvauti ateinančiose varžybose rugsėjį. Žodžiu, geriausia būtų kreiptis į mūsų klubo arba tai svetainę, nors geriau būtų net ne į svetainę, o tiesiai per Facebook'o, kaip dabar čia sakykime, seitukas, ar ne, vadinasi? Žinutė. Geriausia yra žinutė, taip, Lietuvos kurtų savininkų klubas, Facebook'e galima labai nesutingai rasti, ir ten tiesiog parašyti žinutę. Ir tarybos nariai, mes ten esam trys tarybos nariai, kurie pagal savo tematiką atsako klausimus, mes informuosim apie visas, apie visus renginius, apie galimybė įstoti į klubą, ar ten, tarkim, nes ir klubo nariui ir kainos kitos, ir treniruotės, ir varžybų. Ta prasme, mes informuosim detaliai apie visą tą jau jų kurto gyvenimą ir galimybės, kas to šuniukų galima žmogui nuveikti. Na, taip palinkėčiau visiems apsilankyti ir kurto savininkų klubo tinklapyje, nes jis tikrai informatyvus, daug informacijos ir apie patį kursingą, ir apie šunų veiklės, ir žinoma, apie vykstančias šunų parodas. Tai iš ties visą informaciją taip pat gautų, galėtų rasti ir jūsų tinklapyje, ne? Taip, taip, taip. Ten daug informacijos, žmogus gali ir pas pasiskaityti nuotraukas, pažiūrėti Facebook'e tikrai labai informatyvų. Svetainė, jinai gal netiek, jinai labiau yra tokia konkreti, ten mažiau tų visų nuotraukų, o Facebook'e jinai tikrai yra labai, labai informatyvi. Ten žmogus pamatytų, ar tai jam yra, ar tai yra jos rytis, ar ne, jis ten, žodžiu, tegul mielai parašo. Facebook'o profilis, Lietuvos kurtų savininkų klubas ir ten jau rasit visą informaciją. Dėkojam Jurga jums už jūsų skirtą laiką, už Lietuvos vardo garsinimą. Europos čempionatėse kol kas, tikime, kad ir pasaulio čempionatėse. Na, žinoma, linkime sėkmės ir organizuojant bei teisėjaujant jauko persekiojimo bandymuose. Na, o dar visiems mūsų klausytams ir žiūrovams. Priminsiu, kad jei norite sužinoti apie šunis dar daugiau, apsilankykite mūsų tinklapiuose kinologija.lt bei mes ir šunis.lt, kur atsidūrėte daug įdomios, naudingos informacijos apie šunis. O taip pat rašykite ir mums, dalykitės informaciją apie savo šunų pasiekimus, tai mes mielai pasidalinsime ją su visais. Na, o aktyvios veiklos su šunimi pasakojimus šią vasarą padėjau pristatyti aš, Lietuvos kinologų draugijos projektų vadovė Augustė Daukšienė. Tai džiaugiuosi, kad buvote su mumis. Sakome jums iki pasimatymo rudenį. Ir priminsiu, kad visus sportas su šunimis sužinok
pokalbis galite peržiūrėti Lietuvos kanalo daugės Facebook paskyroje arba YouTube kanale. Na, iki pasimatymo gyvai šunų parodose. Ačiū, iki, visą gerą.